Sveiki Delfi TV skaitytojai, sveiki visi žiūrintis mūsų Facebook'e. Šiandien mes pradedame naują TV laidą, kuri vadinsis Eurovizija gal pagaliau. Čia klausime mūsų dalyvių, tai gal pagaliau šiemet mes laimėsime tą Euroviziją, nors siekėme to labai labai ilgai ir labai daug metų. O šiandien noriu pristatyti pirmuosius savo svečius. Tai yra tuos, kurie puikiai jau žino Eurovizijos scenos skonį. Erika Jennings ir Jurgis Didžiulis, sveiki bičiuliai. Sveiki atvykę į mūsų studiją. Šiandien jūs pristatysite savo eurovizinę dainą. Parodysime namudinį vaizdo klipą, kurį jūs jau turit nufilmavę, ar ne, šitai dainai. Ir kviesime visus Delfi skaitytojus balsuoti visos konferencijos metu ir pasakyti, gal pagaliau šiemet pasiseks mums laimėti Euroviziją. Taip. Tikrai. Galimi atsakymų variantai yra jau šiais metais, dar ne šiais metais ir niekada. Oh, yes. Taigi, kol mes kalbamės, jūs gali drąsiai balsuoti ir klausytis, kaip mums seksis. Okay. Tai pakalbam pirmiausia apie jūsų dainą, ar ne? Jūs ją pristatote kaip unikalią, kaip kitokią, su kuria šiemet esate visiškai tikri ir einate tvirtai Euroviziją. Galit šiek tiek papasakoti, kas tai per daina, kuo jinai yra unikali ir kuo skirsis nuo kitų? Sakyčiau, kad mes turim dainą, bet ir turim idėją. Ir gal idėja yra svarbiau šiam kontekstu, nes su idėja gali veikti labai daug, ypač Euroviziją. Gal tu nori papasakot toliau? Aš manau, kad Erika labai teisingai pasakė, kad labai svarbu yra turėti ne tik tai dainą, yra turėti idėją, yra mintį, yra reginį, žinai, kur žmonės galėtų prisiminti ir pamatyti ir sakyti, wow, vat kažkas ten buvo. Ir netgi labai įdomu, nes aš sakiau, aš niekada nebedirbsiu su Erika, jau seniau, ir sakiau, niekada nebeisiu Euroviziją. Jo, niekada nesakykit, niekada. Bet kas labai įdomiai gavusi yra, kad prieš porą metų iškylo idėja, sako, palauk, čia yra dainavimo konkursas, dainos konkursas. Dainos konkursas. O kodėl žmonės nedainuoja? O kodėl nepadaryti dainą, kuri ne tik tai dainuotų, bet ir paryškintų visą dainavimo galę, vienijimo, žinai, tokio emocinio gydymo. Ir po to pradėjo viskas taip gimti. Ir aš bent jau tikrai vertinu tuos pasirodymus, kurie strigo ne tik tai galvoj, bet ir širdy. Nu, tarkim, Verkas ir Duška, ten kokį Lordi, net Yelty United, kur taip gerai pasirodė. Ten realiai kaip daina, tai yra menka daina. Bet reginys, idėja yra gili. Ir aš manau, būtent, kai tu turi sintezę šitų elementų, gal ir, žinai, ir galim laimėti. Šiais metais jau pagaliau. Aš tikrai tikiu, kad galime laimėti šiais metais. Bet ar tu, pavyzdžiui, Erika, tikėjai kiekvienais metais, ar pavyzdžiui, žinodama, kas dalyvauja, ar ne? Nu, maždaug mes žinom, kas šiemet dalyvauja, jūs žinot konkurentus. Jo. Kodėl būtent šiais metais mes galbūt laimėtume? Ne, aš tikiu, kad mūsų daina gali laimėti, iš tikrųjų. Atvariai sakant. Be jokios abejonės. Bet aš pasakysiu vieną dalyką. Aš atsimenu puikiai, kai aš žiūrėjau į prieš porą metų, kai Portugalija dalyvau, ir aš žiūrėjau pusfinalį. Ir aš mačiau tą dainą, kaip jis dainuoja, tokia paprasta daina, ir aš sakiau, ir aš parašiau tą momentą į Facebooką, laimės. Nes aš žinojau, jis tiesiog žinojo, nes jisai turėjo visko. Ir buvo ta gražiai daina, dainuoja puikiai, bet paprasta ir nuširdžiai ir taip. Ir aš tikrai laimės. Yra kažkas. Nors visi sakė, kad ne, su tokia daina nelaimės Euroviziją. Bet iš tikrųjų, ne. Ir aš tikrai tikiu, kad su mūsų daina mes turim būtent tą idėją, tą konceptą, kur tiesiog visi prisijungs ir dainuos kartu su mumis. Bet yra, Erika irgi turi fantastišką uoslę šitiem dalykam. Jį paėmė ir kažkaip jaučia, tai sako... Tai dėl to tu vėl sutikai su Erika dirbti, ar ne? Yra įdomu, nes... Realiai, aš galiu pasakyti, kai aš važiavau 2010 metais, mes buvom pakankamai naivūs. Ir man strigo porą tokių pasisakymų. Vienas buvo žmogaus, kuris dirbo su Dima Bilanu. Ir sako, Dima Bilanas prieš laimėjant, jis ten keliavo 3-4 kartus, komanda žiūrėjo, stebėjo, nes čia ko reikia yra galvoti labai strategiškai. Ne tik tai. Mes matom šiuo metu. Jo, žiūrėk, kokios kolos. Okay. Brrrr, džiurgys. Aha, visi tikrai žiūrėjo. Ir čia netgi irgi mes galvojom, sumanimas
lygiai ir tarkim iš tekstinės pusės man buvo geras, daina buvo labai gera, bet irgi mes nedarėm savo paslaugos, nes mes kaip grupė, mes truputį kaip ant pasityčiojom, nes mes muzikantai grojantis, kai neleidžia groti, tu padarai fun, bet žmonės to nesuprato, neinterpretavo. Tai iš principo, ką reikia turėti, yra žinutė, kur yra daugia sluoksnė, kur močiutė sako wow, kur jaunimas sako wow, kur žmonės, kurie masto politiškai sako wow, kur gėjų bendruomenė sako wow, žinai, kur yra visi šitie žmonės, kurie randa ten kažko. Ir kas labai, dėl ko aš labai džiugiuosi, ir kad labai natūraliai gavusi eiti nuo to, kur mes stebim, kas vyksta ir kaip žmonės interpretuoja. Ir kaip Erika, vat su Uosve, sako, šitas, tas, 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 taip. Ir tiesiog žino, tu kažkur jauti. Ir mes pradedam jausti, kad mes turim kaip įgyvendinti būtent užpildyti lūkesčius. Erika šitos pusės grožio elegancijos ir fantastiško balso. Aš su šita žinutė, kad reikia įgalinti žmonės per muziką ir per meną. Ir būtent aš manau, kad šiuo momentu, kai bus šiais metais, kai viskas įvyks Izraelį, kai turim Brexitą, kai turim tiek daug nacionalizmų, kai turim tiek daug piktų žmonių Europoje, vienu momentu, kur visi sakytų, o padainuokim kartu, kodėl? Nu, dėl to, kad esam žmonės ir tai yra malonu, yra pakankamai galinga žinutė. Tai va tas daugiasluoksnis žinutė ir šiaip graži daina ir paprasta, kur netgi mūsų dukra dainuoja. Pusantrų metų. Supranti, kad viskas ten yra pakankamai neblogai. Tai jūsų idėja, aš teisingai supratau, ar ne? Jūs norit, kad visa publika, visa auditorija dainuotų kartu. Jo. Taip. Kad Europa dainuotų. Kaip ją priversti dainuoti? Reikia jai tikinti, reikia jai sukurti sąlygų. Aš jau 4 metus dirbu su organizacijom ir su komandom ir taip, kaip įgalinti žmonės. Ir pasirodo, kad, tarkim, labai geras pavyzdys. Daug kas galvoja, stiprus lyderis yra tas, kuris, aš dabar esu vadas ir jūs dabar darykite taip. O kartais geriausias lyderis yra tas, kuris suklysta. Ir ne taip gražiai dainuoja. Sing! Ir tada sakai, palauk, Jurgi, aš galiu gražiau. Ir va, ir tu įstoji dainuoti. Ir tas įgalinimas suteikti žmonėm aikštės, erdvės, galimybę, drąsos, kad jie įstotų. Mhm. Visa šita daina yra apie tai. Kad jie turi tą saugų vietą. Tiesiog. Jo, kad jie jaustųsi saugai. Ir aš po to galėsiu dar įsiplėsti, jeigu įdomu bus. Bet yra du svarbus faktoriai. Vienas yra, kad tai jaudintų ir kad tu sakytum, wow, aš noriu. O kitas yra, kad tu jaustumės saugiai. Ir dėl to visa daina yra parašyta taip, kad tu gali netgi staukti kaip futbolo kažkokioje futbolo stadione sing, ir gražiai suskambės. Ar gali būti operistas sing, ir gražiai suskambės. Aš esu įsitikinus, kad daugelis tikriausiai jau matė jūsų tą namudinį vaizdo klipą, ar ne, ir dainą girdėjo, bet pažiūrėkim dar kartą, kad galėtumėm ir toliau kalbėti, kuo ta daina ypatinga ir spūdinga. Pažiūrim vaizdo klipą. We need your hands. Ladies and gentlemen, we need those hands. We need your voices. Hi. We need attention. Intention. We need attention. We need you all to sing. We need you all to sing. You sing when alone in the dark. You sing
grįžtame į mūsų naujos laidos Eurovizija, gal pagaliau eterį. Primenu, kad mūsų laidoje šiandien yra Erika Jennings ir Jurgis Didžiulis, kurie pristato savo eurovizinę dainą Sing. Taip. Ką tik pamatėme akustinės dainos versiją, ar ne, ir jai specialiai nufilmuotą vaizdą, kuris vyko jūsų namuose. Tai ar dažnai vyksta tokie vakarėliai jūsų namuose? Taip, bet mes būnam ne tokie pasipuošę. Taip. Bet ar mėgstat dainuoti namie? Taip. Aš labai mėgstu dainuoti. Bet irgi kas juokinga yra, kad kai gyveni su dainininke, tai to nevertini. Tai daug kas sako, kaip faina, Erika dainuoja namuose. Bet labai dažnai būna taip, kad jau užsičiaupk jau. Arba būna, kai aš irgi kažkokią naują dainą, taip, bandau išmokti, ir aš ten, irgi tada jau, enough, man, žinai, viskas jau. Visą dieną, tą patį melodiją, Bet vienas šitų dalykų, kurių mes labai norim, yra, kad žmonės dainuotų daugiau ir drąsiau. Yra taip įrodyta, kad vienas dalykas, kaip tai gerai veikia, šiaip gerai veikia žmonės, dvasia, fiziškai, emociškai, bet irgi, kai žmonės dainuoja kartu, yra toks gražus momentas. Aš, kai pradėjau bendrauti su Erika, man buvo vienas iš keisčiausių fenomenų, yra kaip jie kaip šeima kartais dainuoja kartu. Tai vienas pradeda dainuoti dainą ir visa šeima įsijungia. Ir mano sesė, kita pastebėjo, sako, Jurgi, tu su kažkokiu, tu gyveni kažkokiam miuzikle, Disney, nes yra gražus reiškinys, bet tai yra natūralu. O kai žmonės pamiršta, kad jie patys gražiausiai gali puošti savo realybę su tais dainavimais, prarandam kažkokį stebuklą. Aš visą vaikystę praleidau tradicinės jam sessions, galima sakyti. Tai mano tėvas visą laiką kartu mes nuėjom ir tiesiog visą laiką klauso tos muzikantus ir aš nuo 6 metų maždaug taip. Tai man visą vaikystę buvo tokia, kai mes dainavome namuose ir šiaip Airijoje žmonių labai gerai dainuoja. O lietuviai, jūs tiek laiko dabar esat tarp lietuvių, ar ne, čionai? Kaip lietuviai, ar daininga tauta yra? Žiūrint tai, kad dalyvauja daug realybės šou, ar ne? Čia yra liūdniausia dalyka, pas mus yra. Bet turi kompleksą ir reikia pakeisti. Bet yra, pas mus yra labai daininga tauta. Šiaip visas šitas rajonas yra dainingų tautų ruožės toksai. Istorijos, nuo Vokietijos iki šiaurės. Ir kas įdomu yra, kad jeigu pradė analizuoti žmonių tradicijos, tarkim, vis tiek lietuvių tauta labai sena, daug kas yra seniau negu rašytas žodis. Tai kaip mes perduodavom tradicijas, žinias, mes per dainavimą atsisėsdavo žmonės ir aš dainuoju, ir tu išmoksti. Ar būna, vat irgi, labai yra liūdna, aš kai keliauju po lietuvių bendruomenės užsienį, tai Amerikoje susiduriu su tokiu archyvu, kur yra, kaip lietuviai dainuodavo anksčiau ir kiek yra visokių dainų. Ir daug ką mes praradom Tarybų sąjungos dėka arba dėl Tarybų sąjungos, nes jie tyčia norėjo naikinti mūsų kultūrinį paveldą. Ir tada žmonės, nedainuokim dainas apie gamtą, apie paparčių žydus ar kažkaip, dainuokim apie partiją savo ar tas. Ir mes praradom tas tradicijas. Bet tai yra ne tik tai dėl Tarybų sąjungos, šiaip apskritai žmonės yra labiau linkę vartoti muziką, negu būti muzikalus. Ir tai irgi labai rodo tam tikrą tendencingumą neigimą, kur žmogus lyg ir galėtų ir pats dainuoti ir gauti iš to malonų, bet jis sako, ne, aš geriau pasiklausysiu. Tai mes turim tų tradicijų ir man kas liūdna yra, kad mes jas prarandam. Tai jūsų misija Eurovizijoje šio yra bent keli žmonės dar papildomai priversti dainuoti. Kad dainuotų žmonės, kad dainuotų, kad patirtų, pajaustų tą malonumą. Jis yra fantastiškas, yra gražus. Ir nereikia bijoti, tiesiog dainuojam kartu, prastai. Nereikia bijoti, kad nepateiksi netą ir kur nustokia, tikrai. Bet kokie žmogus, aš manau, kad galima dainuoti sing, viskas. Ir tai yra, svarbiausia yra jausmas, kai tu randi savo balsą tarp kitų balsų. Kai tu pakeli balsą aš galiu papuošti šitą dalyką. Ta daina tada tampa tavo. Tu esi jos dalimi. Yeah. Ir tu jau tik, kad mes čia padarėm tą darbą. Aš kartais jukauju, tai yra truputį kaip IKEA muzika. Nes tu gauni malonumą, žinai, sukonstruoti ir padaryti ir sakyti, žiūrėk, mėloji, žiūrėk, aš padariau, žiūrėk, spinta šitą, mano darbas. Neblogai atrodo. Jo. Gerai, o pakalbam apie atrankas Eurovizijos, ar ne? Mes matėm, kad tai yra linksma, graži daina, ar ne, viskas smagu. Kaip jūsų pasirodymas atrodys scenai?
Kaip jūsų daina nuskambės? Nes aš įsivaizduoju, kad kiekvienais metais yra didžiulis iššūkis, ar ne, atlikėjui parodyti, nebūtinai surengti didelį šou, ar ne, taip. Bet toj didžioj scenoj, kuri yra išties didelė ir kur galima maksimum 6 žmonės, ar ne, atsiųsti, kaip padaryti, kaip perteikti su tuo pasirodymu visą tą idėją ir visą tą vaizdą, ką jūs norėtumėte iš tikrųjų perteikti? Aš galiu pasakyti, kad mes labai džiaugiamės, kad yra proga turėti tas atrankas. Ir 3-4 kartus gali išeiti, išsibandyti ir tikrai ištobulinti. Matyti, kas tinka, kas netinka. Kas tinka, kas netinka. Mes kaip tik visai neseniai, vat vakar įrašėm tą eurovizinę laidą ir mes pamatėm labai daug spragų. Ir vienas iš tų dalykų, kuris suprantam, yra, kad yra darbas su publika, yra darbas kamerom. Ir tada vėl, kaip minėjau, yra daugias sluoksnis, tokia komunikacija vyksta, ar kaip mes šitą turim tą paimti. Ir mes su tuo dirbam, galiu pasakyti. Vienas iš tų svarbiausių momentų yra tai, kad mes tikrai norim, kad žmonės auditorijai jaustųsi pasirodymo dalimi. Kad ant scenos mes esam 6 maksimum, bet vat arenoj, vat Izraelį busim, aš nežinau, kiek tūkstančių žmonių. Ir, vat, ir kad jaustųsi tą galią. Bet tas dalykas, tarp mūsų kalbant, jis jau yra beveik rezgiamas, jau kelis metus. Ir mes pernai, kai žiūrėjome Eurovizijos jau finalą, mes taip pastebėjom, kad buvo labai daug dėmesio filmavimo komandos sutelktas į žmonės, į publiką, į jų dainavimą. Taip. Ir šiuo atveju mes jaučiam ne tik tai pranašumą, bet ir tokią pareigą, vat šitą vat energiją ištraukti žmonių. Padarysim. Dabar žiūrim, labai daug yra tokių mažių efektų, kurie bus, bet realiai faktas yra tas, kad svarbiausia vinis bus dainuojantys žmonės. Mhm. O konkurentai, jau domėjotės, žinot, kas bus konkurentai, kaip juos vertina? Ar tai bus tokia nuožmi kova, ar jūs galvojat, kad labai lengvai praslysit iki finalo ir po to bus įzit? Taip, niekada negalima. Aš tikrai nežinom. Bet aš ne visos dainos klausau, bet girdėjau porą, tai... Visai neblogai. Iš tikrųjų, vakar per mūsų atranką buvo stipru. Jo, buvo gerų dainų. Galiu pasakyti. Mm-hmm. Taip, tikrai. Ir jūsų atranką rodys kitą šeštadienį, ar ne? 26 dieną. Jo, kitą šeštadienį ir iš tų visų, kurie pasirodė, liks pusę. Tai pakankamai didelis procentas iškris, ar ne? Ir pakankamai ta kova tokia bus konkurecinė. Jo. Mhm. Yra pora tokių irgi momentų. Vienas iš to, aš tikrai jaučiu, kad mūsų idėja yra pati geriausia kaip sumanimas. Aš kitaip nedalyvaučiu. Mes einam drąsiai ir kažkur yra labai gilus jausmas, kad čia yra tai yra įsimintina. Bet iš kitos pusės tu negali nurašyti kitus žmonės, kurie deda milžiniškas pastabas. Ir kartais yra labai sudėtinga dalyvauti dainos konkurse, kur tu vertini kitų žmonių kūrybą ir sakai, wow. Taip. Čia graži daina, wow, oje, čia geras sprendimas, oje, tu puikiai dainuoji. Ir vietoj, kad būtų tokio, aš noriu tave padėti, aš noriu tave įgalinti, aš noriu, kad tu, žinai, vystytumės kaip atlikėja, yra daug kur taip. Nurašymas. Bet čia lietuviškas bruožas, tikriausiai, ne? Čia yra ne, iš vienos pusės gali būti biški to, bet ir nevadinčiau tai lietuviškų bruožų, bet tokių prastos visuomenės bruožą, žinai, ja, yra tas. Gerai. Bet irgi... televiziniam žiūrovui patinka pamatyti, kaip žmonės yra sudirbamas iki miltų, kaip čia sakoma, tipo, nu, kaip jis sudirba, jiem patinka. Ir kartais matai, kad komisija nežino, apie ką šneka. Jie tiesiog nori vat, surasti kažkokią silpną vietą ir durti peilį. Ir tada ten esi LRT ir tu jauti, vat, kad žmonės jaučia baimę, kai muzika yra ne apie tai. Man gaila, nes turėtų būti, klausyk, kitais metais pasirodyk su šitu sumanimu. Žiūrėk, ir kartais to konstruktyvumo trūksta. Komisija dažnai ne tai, kad padeda, ar ne, tobulėti, pasakydama, kad gal truputėlį va, reikėtų pakeisti, bet jie specialiai daro taip, kad tas žmogus pasijūstų blogai. Aš kalbėjau labai daug apie tai ir aš sakyčiau vieną dalyką, kad nesvarbu, nu, yra svarbu, ką tu pasakai, bet svarbiau yra kaip. Mhm. Žinai, ir visada kritika turėt mano nuomonę. Ir aš irgi pati sėdėjau komisijos, žinai, kėdė. Galiu sakyti, kad svarbu yra konstruktyvus kritika. Kritika, jo. Ir tiesiog, taip reikia sakyti, su tą visą šilumą. Jo, bet kita vertus yra telikas, yra dramaturgija. Aš tai, oi, kaip tu fainiai, žiūrėk, kaip tu gražiai. Tas irgi netinka. Tai netinka. Iš vienos pusės
man kas yra įdomu, kad žmonės įklimsta į tokią sistemą arba į tokią kaip mizansceną, kur konkuruoja ir jie turi taip elgtis. Bet faktiškai tai daroma būtent, man atrodo, muzikos vienybės sąskaita. Va to grožio, kur sueina muzikantai ir sako, klausyk, padainuokim kartu. Aš tai labai pajutau 10 metais, kai keliavau su Inkultu, kur daina faina, mes ten varom kaip ir tūsintis ir viskas smagu ir žmonės taip pabučiuoja, bet tokie, kur pabučiuoja, na ir po to sako, šitie, arba kur duoda ranką, žinai, va tas, žinai, duoda ranką ir po to taip daro, žinai, tu, kas čia vyksta? Ir tiesiog yra konkurencinė aplinka. Nu, sporte aš suprantu, tai muzikoje tai truputį keista, bet aš manau, kad norisi daugiau to žmogiškumo. Kita vertus, tai ar tai yra išvengiama, neišvengiama? Mhm. Sunku pasakyti. Mes prakalbam būtent apie komisijos vertinimus, ar ne, ir tai, kas vyksta atrankų metu laidose. Erika, pernai, tu ketinai dalyvauti atrankose, bet po pirmos laidos pasakai, kad nedalyvausi, nes tai yra tiesiog žaidimas, kur komisija nebūtinai yra kompetentinga, ar ne, kur dažnai stengiamasi pažeminti. Kas nutiko, kad šiemet vis dėlto einat į Euroviziją? Aš matau, kad daug kas pasikeitė, iš tikrųjų, pats atrankos. Ir kažkaip aš mačiau, kad pavyzdžiui vakar ir mūsų filmavimo komisijos buvo tikrai gera komisija. Žmonių, kur tikrai žino apie ką kalba. Tai tiesiog man buvo labai malonu tą matyti, kad tiesiog žmonių stengiasi nežinau, produceriais turbūt, kad būtų žmonių sėdės komisijoje, kur tikrai žino apie ką kalbat. Man tai yra svarbu, nes daug yra profai, kur stovi ant scenos, ne naujokai, žinai. Ir malonu, kad aš gausiu vertinimo nuo žmogaus, irgi profas, žinai. Man tai svarbu yra. Ir moka konstruktyvai pasakyti viską. Bet yra ne priežastis daug, kurios nusprendė dalyvauti šiem. Ne. Atvariai sakant, mes negalime niekada, nes sakyk niekada, aišku, taip. Bet dėl to, kad Jurgis iš tikrųjų turėjo būtent tą idėją. Ir mes apskritai mėgstam rašyti dainos kartu. Ja. Tik kai... Aš tai nedarom jau. Nebedarom taip dažnai, bet žinai, per Ball and Chain mes labai dažnai grojom kartu ir tiesiog buvo per daug visko, bet kad mes... Aš labai mėgstu sėdėti su Jurgiu ir rašyti dainą. Pavyzdžiui, ir mes pradėjom rašyti ir viskas labai organiškai gavosi. Bet tai ne priežastis. Tai dar ne priežastis, Jurgi, tai kokia priežastis? Žinai, priežastis yra, aš įsivaizduoju, yra toks momentas, kur paimi dainą, paimi dėl ir sakai, aha, čia yra gerai žmonių. Čia jūs gydo. Yra kaip toks jausmas, kur tu jauti, kad yra kažkas didesnis. Ir tada pradedi galvoti apie komisijas. Ir čia bus sudėtinga, čia reikės taip sužeis, čia yra tokie momentai. Irgi nereikia neigti, kad yra labai daug interesų. Tai yra žmonės, kurie balsuoja dėl to, kad arba turi, žinai, piniginius santykius, arba profesinius santykius, arba yra skolingi, žinai, kažkuom. Tai nesimato. Tai tam tikrų momentų, aš manau, kad Erika dėl to pernai sakė, aš kažkaip, žinai, kitus žmogus sako, man nepatinka tavo daina, o tu sakai, jo, bet ar tau tikrai nepatinka, ar tu turi kažkokį kitą interesą. Ir tu negali apie tai kalbėti. Tai yra sunku. Yeah. O šiemet, kai mes realiai turim idėją ir mes norim, kad Europa dainuotų šitą dainą, kad būtų visi nuo Tel Avivo ir visą Europą sing, tada sakai, gerai, okay, kaip mes sužeisim su komisija, kaip mes priimsim taip, kaip ir yra, ir kaip mes tada... Ir tai yra darbas, kurio mes esam tiesiog nusprendę padaryti vardan idėjos. O kaip jūs manot, koks būtų tas idealus būdas, ar ne, išrinkti tą geriausią dainą iš Lietuvos, vykti į didžiąją Euroviziją? Kaip tai turėtų vykti, kad nebūtų tų interesų, nebūtų žaidimų, nebūtų kažkokių žaidžiančių vertinimų galbūt? Koks tai turėtų būti mechanizmas? Žiūrėk, pavyzdį. Prisiminėjai, laimėjo kadaise, arba kas laimėjo? Pernai tą merginą iš Izraelio. Taip. Ar ta mergina būtų iš Lietuvos iškeliavus? Nemanau. Ne. Merginos su ūsais būtų iškeliavus iš Lietuvos? Tikrai ne. Bet ir Sobralis, kažin, ar būtų iškeliavęs, nes Lietuvai nežinia, reikia tikriausiai būtent. Ir tada klausimas, ir tada ar reikia komisija, ar tada reikia žmonių, čia yra labai sudėtinga. Čia kaip sako, demokratija nėra tobula, bet iš visų, žinai, iš visko, ką turim, tai yra geriausias variantas. Iš blogiausia geriausia. Jo, tai aš irgi laikausi tos pozicijos, kad mes turėtum stengtis, kad būtų daugiau skaidrumo. Turėtum stengtis. Tai aš manau, kad tarkim, jeigu komisija deklaruotų interesus,
čia būtų labai gerai. Aš šitas atlikėjas dirba su tuo ar tuo, jie dirba toj, toj agentūroj. Žinai, čia būtų jau labai gerai, nes žmonės žino, paviešinkit irgi balsavimo rezultatus. Čia irgi yra gerai. Sistema pati niekada nebus tobula, bet visada galima daryti daugiau. Tobulinti. Jo, visada galima. Ir aš čia irgi nemetu strėlių, bet tiesiog manau, kad taip kaip mušti vaikų buvo normalu prieš 50 metų, dabar nėra normalu. Mes kaip žmonės galime evoliucionuoti ir tobulinti ir tobulėti. Ir šito konkurso kontekste mes irgi privalome tai padaryti. Jūs jau esat paragavę to skonio, ką reiškia vykti į didžiąją sceną Eurovizijos, ar ne? Erika vyko 2001 su grupė Skamp, Jurgis vyko 2010, ar ne, su Inkulto. Mes prakalbam šiek tiek apie politiką atrankų metu, ar ne? O kokia politika egzistuoja ten išvykus? Didžioji Eurovizijoje visi sako, kad Lietuva tikrai niekada nelaimės, nes čia yra politika, Lietuva per maža, ar ne? Už ją nebalsuos ten didžiosios šalis ir panašiai. Kaip jūs papasakotumėt, kas vyksta užkulisiuose ten būtent užsienį išvykus? Kaip jūs jautėtės ten galų gale? Aš tikrai, man buvo labai malonu ten pabūti, nes aš gavau tokią patirtis, kad gyvenimui, žinai, visam gyvenimui. Nes visi dirba tiesiog nuostabai. Ten visi, ten visą sekundą žino, ką jie daro, visi su šipsinais, ten tiesiog nėra problemo, ten nėra streso, tiesiog man buvo labai malonu ten pabūti. Ir aš buvau labai jauna. Kita vertus, dėl, kad nieks nebalsuos už Lietuvą, tai aš manau, kad taip, yra tos visi, žinai, balsuoja už savo kaimynus ir taip toliau, bet matosi, kiekvienais metais, jeigu turi tą dainą, tada visi balsuoja už tą dainą. Yra visokiausių sąmokslo teorijų. Ir kas keista su sąmokslo teorijom, pradeda apie jas kalbėti ir žmonės galvoja, kad tu esi išprotėjęs. Tai aš manau, kad čia reiktų vieną dalyką vertinti tendencingumą ir kokie yra trendai, kaip kas, kaip yra priimiami sprendimai. Ar aš manau, kad jie ten yra labai skaidrus. Jeigu man kažkas sakytų, kad tai yra neskaidrus, aš nenustepčiau, nes irgi esam matę visokių tokių atvejų. 10 metais irgi mes turėjom tokį dalyką, kur norėjo mūsų deskvalifikuoti dėl teksto. Bet po to žiūrėkit trendus, po to jie pasidarė politiniai. Tada Ukraina, žinai, irgi ta merginas ūsais, tai irgi apie gėjų vienybę. Žinai, kažkur yra kažkokie leitmotyvai, yra kažkokios siūlės, vat, kažkokios naratyvos. Ane? Ir kas nutinka tada yra, kad tu nenori kovoti su to, tu tiesiog nori suprasti, ko reikia čia ir kaip ateiti, kad gautųsi. Nes vis tiek tu turi transliuotojus, turi šalį, turi interesus. Visos kitos šalys turi interesus, produceriai, kurie ateina atlikėjai. Kaip tai suderinti ir po to atsiranda kažkokios sistemos, kur yra balsavimo mechanizmai. Ir mes irgi išgirdom, kaip tarkim, dar iki komisijos tada įdiegimo 2010 metais buvo pakankamai lengva nupirkti tam tikrų teritorijų. Ateina į Maltą su kažkokiu generatoriu, žinai, SIM korteliu, padarai 10 tūkstančių skambučių. Viskas padaryta. Mm. Tai vėl, aš manau, kad kalbėti atvirai yra svarbu, nes tada gali atsirasti daugiau skaidrumo. O ieškoti, per daug dėmesio skirti visokiom sąmokslo teorijom yra beviltiška, tiesiog reikia stebėti trendus. Ko žmonės nori, ko nori industrija, ko nori, kokie yra politiniai tokie, tiesiog stebėt. Ir vėl mes irgi einam su tokiu tikslu ir su tokiu manimu, kad va šitą dainą puikiai tinka, nes kaip tik Brexito kontekste biškai reikia vienybės, žmonės nori žinot, kad Europos Sąjunga yra ne tik tai faina dėl to, kad turim ir galimybę kirsti sienas be pasų ir turim vieną valiutą, bet žiūrėk ir galim jaustis europiečiais ir dainuoti kartu visokių tokių. Tai kaip jūs manot, sudėjus viską, ar ne, apie tai, ką mes šiandien kalbėjom ir apie tai, apie ką yra Eurovizija, ar Lietuva kada nors turi šansą sulaimėti tą Euroviziją. Taip, šiais metais. Jeigu su mūsų daina. Jo. Bet jeigu taip globaliau atsakyti klausimą, yra, ar Euroviziją mes darom dėl savęs, ar dėl kitų. Ir tada tas balsavimas yra labai įdomu, nes yra kaip muzika, kaip sportinis interesas. Mes labai mylim va šitą žaidėją, arba tas, ar tas, bet kokios komandos mes turim siūsti atstovauti Lietuvą arba į tas rinktinės. Ir turi atsirasti tas mąstymas. Tai vienas dalykas yra informacija, žmonės, kad apie tai kalbėtų. Kitas dalykas yra remti, nu tikrai, jeigu sakot, klausyk, va šitie turėtų važiuoti. Daryti visas pastangas, naudokit social media, balsuokit, sakyti, žinai,
irgi paimkit su savo močiute, žinai, sakyt, klausyk, močiute, vat už šituos reikia balsuoti, jo, jie nedainuoja lietuviškai, bet žiūrėk, va čia yra įdomu dėl to ir dėl to. Ir kas yra faina, yra, kad aš tikrai tikiu, kad tai yra gera visuomeninė kaip praktika, kaip ir su rinkimais. Apie tai privalom kalbėti, ar tie rinkimai, o už ką tu balsuosi, už tą, o kodėl tu balsuosi, nu, dėl to, ar dėl to, ar dėl to, ir suprasti, kad žmonės turi galę spręsti. Ir vėl, ne dėl savęs, o jeigu norim iškeliauti į Europą, dėl kitų ir dėl to, kad mes norim save parodyti taip ir taip. O pažiūrim, kaip balsavo Delfi žiūrovai, atsakydami į klausimą, gal pagaliau laimėsime. Ne, niekada. Niekada, niekada. Na, lietuviai pasižymė pesimizmo, ar ne? Čia jau tikriausiai niekam ne nuostabu, bet 19% sakė, kad jau šiais metais ir galbūt mes tai padarysim su jūsų daina, ar ne? Tikrai taip. Tai labai ačiū jums, kad atėjot, kad buvot pirmieji mūsų naujoje laidoje Eurovizija gal pagaliau. Kviečiu žiūrovus prisijungti prie mūsų ir kitą savaitę, kur bus nauji svečiai. Ir ačiū labai dar kartą, kad atėjot. Visą geriausią. Iki.